Sveiki, su dėmesio aktualijų laida Alfa Taškas, aš žurnalistas Rimvydas Paleckis. Grįžome po vasaros atostogų ir tikiuosi, kad šis sezonas bus ne mažiau įdomus negu praėjęs, kai laukiame prezidento rinkimų. Ir šiandien pirmoje laidoje Gediminas Kirkilas, sveiki. Labai diena. Seimo vicepirmininkas ir Lietuvos socialdemokratų darbo partijos pirmininkas. Beje, kas dabar frakcijos seniūnas Andriui Palioniui tapus žemės ūkio ministro? Kitą savaitę rinksim. Kas bus? Nežinau. Ką jūs matot? Manau, kad demokratiškai pasirinksim. Net nu, bet jūs turite savo kandidatą, galite. Neturiu kandidatų, iš tikrųjų. Už kažką balsuosim. Nėra tokia didelė, pažiūrėsim, ką iškels. Aš manau, kad reikia pasirinkti tuos, kurie neturi kažkokių pareigų ypatingų, nes nu, frakcijoje yra dauguma žmonių turi kokias nors pareigas. Tai neturi pareigų skardžius ypatingų, neturi veikus pavaduotojas yra dabar taip. Kas dar neturi? Nu, Algirdas Butkevičius. Algirdas Butkevičius. Tai šitie trys realūs. Ne, yra daugiau. Ir Petras Čimbaras. Bet ką pasirinks, aš nežinau. Tai suprantu, jūsų pozicija kaip pirmininko yra tuos, kurie mažiau apkrauti išrinkti. Nu, kas ir logiška visai, ar ne? Aš manyčiau, kad tai būtų teisinga. Bet ką pasirinks, tikrai jokio nei spaudimo, nei ką nedarysim. Bet jo labiau, kad pas mus balsavimas slaptas, tai čia. Jūs vis tiek, nu, jūsų nuomonė svarbi, ne? Tai jūs, aš galvoju, jums svarbu kad, turbūt, kas bus seniūnas. Mes neseniai turėjom prezidiumą ir pasitarėm. Ir prezidiumas neturėjo kažkokios ypatingos nuomonės, vieni vienus siūlė, kiti kitus siūlė. O ką siūlė? Ir nutarta buvo nieko nesiūlyti. Kokios buvo minimos pavardės? Buvo ir Irenos Šiaulienės, ir to paties Artūro Skardžiaus, ir Rimo Sinkė, visokių buvo pavardžių, bet galų galiai nusprendė, kad pati frakcija turi demokratiškai nubalsuoti. Nubalsuos. Mm. O bus siūlomi, ar bus patys žmonės kels save? Galės išsikelti patys. Patys. Bet kas gali pasiūlyti? Toks... O nuojautą kažkokią turit? Kas to tikrai neturiu. Tikrai neturiu. Taigi puikiai žinot nuotaikas ir kalbatės. Na, ne, žinokit, įvairių nuotaikų yra. Pasakyti sunku. Tikiu, kad nuotaikos įvairios, bet nuojautą jūsų kažką tai sako. Jūs matot, kokia pavardė dažniausiai minima ir... Na, dažniausiai gal Irenos Šiaulienės minimą pavardę. Bet jinai turi pareigas. Jinai turi pareigas, taip kad sakau, ką pasirinksi. Jinai pati norėtų, ar jinai atsisakys? Klausimas geras, reikėtų jos paklausti, nežinau. Nekalbėjot? Ne. Nu, gal dar bus laiko. Gerai, suprantu, renkat kada? Per... 30 dieną Seimo sesija, aš manau, kad prieš Seimo sesiją mes ir susirinksim. Mhm. Seimo sesiją paminėjot, iš tikrųjų kitą savaitę jinai prasidės. Vis tik klausimas apie koalicijos sutartį. Dar kartą grįžtu prie to. Jūs pasirašęs koalicijos sutartį prieš keletą mėnesių pasakėte, kad jinai negalios, jeigu nebus Seimo pirmininkas perrinktas. Jis nebuvo perrinktas, kaip pamenate, tą antradienį iš vis nebuvo balsuojama. Tai kaip dabar jinai galioja ta sutartis ar ne? Sutartis galioja, bet niekasgi neparašė, nuo kada punktai įvairūs bus. Įvykdyti. Apdairiai jūs čia taip, tų datų nerašėt. Tai neparašyta nei, kad tai gali būti rugsėjo pirmą, ar spalio pirmą, ar dar kaip nors, ar kartu su Brexitu pavyzdžiui. Jūs tada gana kategoriškai pasisakėt. Tai aš sakiau visai kitam kontekste. Mes paklausėte, aš sakau, tai aišku, kad jeigu sutarties punktai neįvykdomi, tai reiškia sutartys neįvykdyta iki galo. Kategoriškiau pasakėte, jūs pasakėte, per artimiausią posėdį turės būti balsuojama ir jeigu ne, nebus, tai tada nebus sutarties. Nebuvo įmanoma balsuoti, kadangi aišku kiti uždaviniai, pirmiausia reikėjo vyriausybę patvirtinti. Ir mums šitoj sutartyje yra daug svarbesni dalykai. Tiesa, kad koncentruojate atsirinkimus, tai ką mes pasiūlėm, ir vaiko pinigai, ir pradinukų nemokamas maitinimas, ir nemokamas bakalauras, kurim reikėtų pasiruošti ir nuo kitų metų rugsėjo pirmos įvesti. Ir tam yra galimybės ir tarėjų instituto mes pasiūlėm, ir seniūnų rinkimus, tai daug svarbesni dalykai negu šitas, o jeigu jis bus nevykdomas arba ilgai vykdomas, tai bus malonu turėti perspektyvą. Ta perspektyva labai greit baigsis, nes metai iki Seimo rinkimų, tai čia, žinot, tas laikas prabėgs. Perspektyva vis tiek geras dalykas. Net nespėsit vaiko pinigų padidinti. Mat reikalas, o... kad mano pozicijos dabar Seime ko gero nemažiau svarbesnės, nes Europos reikalų komitetas, na, tai yra vienintelė institucija, kuri suteikia mandatą net prezidentui.
vadovų tarybose, tai aš nežinau, ar kas nors čia daugiau gali. Taip, bet ne Lietuvoje. Jeigu kalbėti apie galės. Bet ne Lietuvoje, ar ne? Ar tie ant Seimo rinkimams turbūt jums yra svarbiau būti matomam Lietuvoje, o ne Europoje. Matomu man tikrai užtenka, tai čia to požiūrį daug dėjo tik pasinaudoti. Na, mes čia su Irena Šiaulienė vis tik priėm bendros išvados, kad Seimo pirmininkas jūsų partijai būtų svarbi pozicija artėjant Seimo rinkimams. Pačioje partijoje nėra tokios nuomonės. Jinai galbūt taip galvoja, bet kada mes svarstėm visą tai prezidiumė, tai partijoje nebuvo. Čia aktualiausias klausimas, iš tikrųjų. Nu, kaip tik dalis partiečių gal ir kitaip galvoja, kad Seimo pirmininkas... Kad nereikia Seimo pirmininko. Kad ne, kad Seimo pirmininkas iš esmės nusišalina nuo partinių reikalų ir per... Taip da galvoja dalis. Iš tikrųjų, aišku, yra viskas tiesa per vidurį. Bet jūs dabar galų gale, galima turbūt taip sakyti, pagaliau turite tiesiogiai deleguotą savo ministrą. Ne? Nes iki taip. Šiol jūs lyg ir turėjot ministerijas, bet ten nebuvo visiškai tiesiogiai jūsų partijos arba jūsų frakcijos deleguoti žmonės. Bet tai yra tik viena ministerija. O jūs esat antra pagal dydį frakciją sudarinti koalicija, nu, to pakanka. Linas Linkevičius, aišku, yra mūsų frakcijos taip, narys. Taip, jis nėra partijos narys ir jis toks labiau prezidentas negu jūsų. Prezidentės jau nebe prezidentė. Nu, buvusios ir dabartinio prezidento. Ne, aš tai su to nesutinku. Aš manau, kad Linas Linkevičius yra savarankiškas politikas ir tik dėl to jis ilgai yra šitose pozicijose. Kadangi tiesiog yra rimtas diplomatas, profesionalas ir ministras geras ir šiuo metu ypač naudinga. Naudingos yra jo pozicijos, jis daug pažįsta. Jo, tai tą žinom, bet... Taip pat ir kolega savo... Kalbant apie jūsų svorį koalicijoje... Tai svoris nuo to nesumažėjo, matot, mes turime labai daug pozicijų pačiam Seime. Tai taip susiderėjom, manau, kad visiškai tai yra normalu. Žemės ūkio ministerija didžiulį barą turi, labai atsakinga ir šiaip jau yra... Ne tik tai dėl ministerijos perkeliam, bet ir apskritai dėl derybų, dėl žemės ūkio išmokų. Žodžiu, čia pat nuveikti galima labai daug. Viceministrai jau pakeisti? Viceministrai dar nepakeisti, vienas tik tai yra patvirtintas, tai Valdas Gustas, jau pasikeitė tik tai funkcijos, visi kiti yra dabar... Tas pats likęs. Eigoje tikrinami tarnybų. Aš bandau klausti vėlgi apie jūsų partijos narius. Ar jie taip, jis yra partijos narys. Gustas, partijos narys, naujas viceministras. Jisai buvo žemės ūkio ministerija pagal ankstesnės sutartį. Bet ne viceministro. Ne, jis buvo viceministras, tik tai buvo funkcijos kitokio. Dabar jis bus atsakingas už europinę paramą. Bus dar derybas, daugiau jūsų taip, bus daugiau. Viceministrų, jūsų partijos? Taip, tikiuosi. Kitose ministerijose jūs gaunate yra toks neformalus susitarimas, kad taip. Bet kaip čia bus, matysim. Tai dar negavę esat? Ne, dar. Nes jau visur ministrai pasikeitė jau. Ne, dar, turėtų ne, ministrai pasikeitė, kol kas vyksta derybos ir patikrinimai tų kandidatų, kuriuos mes teikėme. Kiek dar maždaug jūs turėtumėt gauti? Aš galvoju, kad dar dviejose ministerijose mes turėtume turėti viceministrus. Po vieną viceministrą, dviejose ministerijose. Taip. Jūs jau esat pasiūlę žmonės? Esam pasiūlę žmonės, viskas tikrinimo eigoje. Dabar grįžtant prie Seimo pirmininko, jisai šią savaitę turėtų palikti partiją, jeigu jis laikysi žodžio, o tų žodžio žmonių lyg ir daug, bet tų iš tikrųjų besilaikančių žodžių ne tiek ir daug politikoj. Jis, manykim, kad laikysi žodžio ir buvo kalbu apie tai, kad jis liktų Seimo pirmininku, jis galėtų galbūt įstoti jūsų frakciją arba netgi partiją. Kas naujo šitoje temoje per tą laiką? Na, visko buvo. Žinot, mano patirtyje buvo visko. Pavyzdžiui, aš prisimenu Viliją Blinkevičiūtę, kuri, kada pasikeitė Brazausko vyriausybė, aš perėmė vyriausybę, jinai tuo metu buvo socialliberalų partijoje. Jinai atėjo į politiką kaip socialliberalė. Taip, ir jinai buvo ministrė, ir tuo metu socialliberalai neįėjo į koaliciją, jeigu prisimint, jie šiek tiek vėliau įėjo į koaliciją, mūsų mažumos vyriausybės. Bet tuo metu mes ilgai ją kalbinom, jinai sutiko perėti, aišku, labai sunkiai. Reikia pasakyti jos garbiai, kad jinai nesišvaistė, nelakstė po partijas. Jinai tikrai labai sunkiai, bet galų gale apsisprendė, nes na, tuo metu buvo savo srities iš tikrųjų lyderė, reikia pasakyti. Taip ir atsitiko. Ir išliko iš esmės. Ir išliko, taip. Tai buvo tokio atveju, bet kaip čia būtų šiuo atveju, aš nežinau, pirmiausia reikia paklausti paties Seimo pirmininko, jis tai tą nori daryti. Ne, tai mes tikrai paklausėm prie progos. Daugybę kartų jis tą paneigė. Jūs kaip Seimo vicepirmininkas... Labai nepastoviai jisai kalba. Tikėtina, jį dažniau matot negu mes, tai gal jau pasišnekėjo tą temą. Ne, tikrai ne, aš tai bent jau ne. Nebuvo jokių kalbų apie jo galimą atėjimą į jūsų frakciją? Su manim tikrai ne, gal su kunos kalbėjo, bet aš tai tikrai nekalbėjau. Aš apskritai skeptiškai labai žiūriu, kaip politikas aš labai skeptiškai žiūriu į vairiausius perėjimus.
Kartais tas pasiteisina, kai Vilijos Blinkevičiūtės atsistatė, bet dažniausiai nepasiteisina, nes dažniausiai tokie politikai pabando pakartoti tokius veiksmus. Jūsų frakcijoje nėra perėjimo? Yra, taip, yra. Tai reiškia nieko tokio? Nu, ką reiškia mūsų frakcijoje perėjimo? Mūsų frakcijoje kokia yra perėjimo? Mes sukūrėm partiją iš naujo. Visa frakcija esat, kaip čia pasakyti? Mes sukūrėm savo visiškai iš naujo. Taip, kitą politinę jėgą. Bet mes neperėjom dėl to, kad kažkur tai kitur mes sukūrėm, tai čia yra kitas klausimas visiškai. Bet pačioje frakcijoje, pavyzdžiui, Algirdas Butkevičius, jis ne frakcijoje, jisai ne partijos narys. Kas jis, ko jis ten dirba pasis toje frakcijoje? Frakcijoje yra kelinė partijos narys, nieko čia baisaus, tame nematau aš. Tai pats Linas Linkevičius. Tai normalu jūs manote? Mūsų, kaip čia pasakyti, politinės kultūros lygija beveik normalu. Tampa normalu, nors turėtų būti nenormalu pagal klasiką, ne? Pagal klasiką taip, bet dabar ta klasika kažkaip tai žlunga Europoje, man toks jau. Išskydusi klasika, jo, ne tik Lietuvoje, taip, skysta ir kitų. Dar kartą prie Pranckiečio, vis tik tai jūs esate viešai sakęs, kad svarstytumėt, jeigu jis pareikštų, o jis beje neatmetė, irgi viešai, neatmetė to varianto, kad taip, jis gali pasiūsateiti. Taip, jisai vienu metu neatmetė, po to atmetė, bent aš prisimenu jo paskutinius pareiškimus, tai jis Tai jisai atmetė šitą variantą. Tai tikiuosi, kad nereikės to daryti. Jūs pats kritikavote jį ne kartą dėl jo elgesio sprendimo nesitraukti, jau pasirašus koalicijos sutartį. Kaip neeuropietišką elgesį, jūs sakote. Taip. Ir jūs vis tik tai svarstytumėt jo ateimą pas jūs, jeigu jis pareikštų norą? Bet tai nereiškia, kad jis ateitų su pareigom. Kad tai reiškia, jeigu jis nori ateiti pas mūsų į frakciją arba į partiją, joje veiktų, tvarkoj. Jis, tai, kitaip tariant, jis turėtų išeiti iš Seimo pirmininko pozicijos ir tada mėginti pas jūs ateiti, nes aš suprantu priešingai, kad jis tikisi išsaugoti pareigas ateidam, jeigu ateitų. Nemanau, kad mūsų frakcija ir prezidimas su to sutiktų. Labai abejoju. Tai sąlyga jūsų būtų, kad jisai... Sąlygų, kur mes nestarom. Jeigu žmogus nori ateiti, jeigu jisai prarado savo politinę, jeigu kurį remia, jis nori prisijungti prie kitos, nu kodėl ne? Bet tai nereiškia, kad bus kažkokios tai sąlygos. Bet jau po to, kai jis, tarkim, netampa Seimo pirmininku, netenka pareigų, ne? Tik po to jūs svarstytumėt. Ar esant Seimo pirmininku jūs svarstytumėt? Geras klausimas. Kaip čia atsitiktų iš tikrųjų realybėje? Nežinau, kaip čia atsitiktų. O kaip Seimas nusiteikęs kitą savaitę vieną iš pirmųjų darbų? Kol kas nesvarstym, matyt, valdančioji koalicija rinksis ir spręs. Na, jūs tikrai turite informacijos, ką jie svarsto ir ką jie planuoja. Jūs tikrai turėtumėt žinoti, ar šitas klausimas. Jolab, kad yra jūsų koalicijos sutarties punktas jūsų. Didžiausia frakcija? Taip. Manau, kad jie kalba apie tai, jie net ir balsavo dėl šito. Taip. Tai dar anksčiau. Tai manau, kad jie kalba, jie svarsto, jie supranta, kad tai yra koalicijos susitarimas ir reikia vykdyti. O kada įvykdys, matysim. Bet ar įvykdys? Ir dabar, suprantu, Seime nuotaikos yra pasikeitusios, ar ne? Po Rozovos atveju, suprantu, kad ir opozicija nusiteikusi palaikyti nepasitikėjimą. Nu, bent tokie pareiškimai iš konservatorių pusės buvo. O kaip jūs jaučiat, jūs vis tiek patyręs daug metų, tai tik pareiškimai, ar jie taip ir balsuos, kaip jums atrodo? Na, aš manau, kad opozicijai, kuri palaikė, sakyčiau, gan destruktyviai ir neeuropietiškai tokia situacija, ateina taip pat rinkimai, jie supranta, kad ir jiems gali taip atsitikti. Tai manau, kad jie šiek tiek jau keičia poziciją, jo labiau, kad atsirado pretekstas. Tai matyt, tokia jų pozicija ir yra. Aš tiesiog priminsiu, kad nu, jie tiesa, ne savo partijos nario atžvilgiu, bet savo koalicijos partnerio atžvilgiu Arūno Valinsko tai pasielgė gana griežtai ir labai greitai išsprendė klausimą. Čia šiuo atveju elgiasi visiškai priešingai, nu aišku, jiems atrodo, kad jie palaiko šiokią tokią sumaištį valdančioje koalicijoje, tai suprantam, bet tai tokie yra pigus merkantiliniai trumpalaikiai interesai. Tai turbūt didelė tikimybė, kad Pranckietis bus atstatydintas ir aš suprantu jūsų poziciją kaip partijos pirmininko, nedegat jūs didelių norų jį matyti savo frakcijoje, nors netmetate, kad svarstysite, ar ne? Aišku, ar jūs kviesite jį pats? Būtina, jeigu tu esi demokratiškas žmogus, būtina svarstyti, kodėl ne? Jis pakankamai populiarus, tai galėtų būti naudinga jūsų partijai, turint omeny, kad Seimo rinkimai ir tuo kampu nesvarstyti. Matot, populiarumas toks yra gana laikinas šiuo atveju. Populiarumas yra tik dėl to, kad yra atsitikęs konfliktas ir ypač su Ramūnu Karbauskiu. Jūs manote, kad tai muilo burbulas? Kai tik tai to nebus, tai greičiausiai nebus ir pretekstų ir priežasčių populiarumui. Taip kad čia populiarumas šiuo atveju
ypatingo vaidmens nevaidėme. Tiesiog, jeigu politikas nori keisti savo pozicijas, kažkur kitur dalyvauti, svarstysim. Svarstytume. Galėtumėte sakyti dabar, kad nesvarstysite, bet jūs sakote svarstysite, reiškia paliekate galimybę ir mums spekuliuoti, kad jis gali tapti jūsų frakcijos nariu, ar ne? Nes kokį nors Ivanovo turbūt nesvarstytumėte ateimo į jūsų frakciją arba partiją. Na taip, aišku. Gerai, o kalbant apie Rozovą ir šitą atvejį, vis tik tai jūs žinojate prieš 1,5 metų apie šitą istoriją? Aš asmeniškai? Taip, kaip valdybos narys Seimo. Ne. Jeigu aš būčiau žinojęs, tai aišku, mes tokių sprendimų nebūtume priėmę, nes aišku, ta parlamentinė asamblėja ortodoksų Lietuva, kiek aš žinau, net yra viena iš steigėjų, kažkada ją inicijavo, tai Nikolajus Medvedevas, nes Lietuva yra graikų mažuma, čia ne vien tik tai rusai dalyvauja. Net, man atrodo, jeigu aš teisus, vieną kartą Lietuvoje berods 2000-ųjų pradžių ta parlamentinė asamblėja vyko, bet tai vykdavo iki tol, kol Rusija neokupavo Krymo ir pasikeitė apskritai visas galimybė dalyvauti įvairiuose panašiuose institucijose. Tai dabar, jeigu aš būčiau žinojęs, kuomet mes svarstėm, man tiesą sakant, kada mes svarstėm išleisti į Grūziją, kilo klausimas, nes mes šiaip jau į Grūziją deleguojam dažniausiai rytų partnerystės klausimais. Grūzija, Ukraina, Moldova. Bet šiuo atveju buvo kitas renginys, bet Seimo pirmininkas nieko nepasakė. Tiek. Tai jis ir prieš 1,5 metų jūsų valdybos narių neinformavo apie šitą informaciją? Ne. Nes jūs turite turbūt teisę susipažinti su slapta informacija, jums yra suteikta. Taip, negali, mes turim būti, teisę, bet ne, kaip mes nebuvome. Ir iš komiteto nacionalinio saugumo? Aš tuo metu nebuvau dabar, aš tik tai esu nuo šios sesijos šitam komitete, bet tuo metu aš nebuvau taip, kad... Iš kolegų savo partiečių jokios informacijos? Ne, negirdėjau. Tai jums tai visiškai buvo netikėtumas iš giedro dangaus, ar ne? Kad labai didelis netikėtumas aš nepasakyčiau, nes, aišku, su sąjungos nariai vis vien, vienai per kitaip, per įvairius renginius bendrauja, bet dar, ne tai, kad bent jau bendrauja. Ten, aš kalbu apie informaciją surinktą saugumą. Bet informaciją ne, tikrai nežinojau. O tai, ką jūs sužinojote, jums atrodo, yra pagrindo pradėti tyrimą ir galbūt eiti iki apkaltos? Ar jūsų manimų to nepakanka? Na, aš manau, kad pirmiausia visumoje tai reikėtų išklausyti pačią ponią Rozovą. Nekalbėjot su ja dar? Komitetas ruošiasi pasikviesti, aš manau, kad... Jūs tą darysite, kviesti į komitetą, komitetas o pats asmeniškai su ja kalbėjot? Ne, kol kas nekalbėjau, neteko matyti jos per tą laiką. Mm-hmm. Jūs labai skirtumėte šitą atvejį nuo Basčio atvejo, matytumėte esminį skirtumą, ar jie jums labiau panašus? Na, panašumų yra aiškus reikalas, bet yra labai daug ir neatsakytų klausimų. Iš tikrųjų, pirmiausia, reikėtų juos išklausyti, nes spręsti vien iš to, kas yra pažymoj. Tiesa, ten yra taip pat šiek tiek eiga, aš ne viską galiu sakyti, bet ten taip pat yra eiga, kai buvo tas leidimas neišduotas, kad kažkas tai buvo ne nuslėpta, ne tą neigė. Jinai nuslėpė anketoje, neįrašė, kad turėjo susitikimą. Jinai galvoja, kad nesuprato klausimų ir panašiai. Žodžiu, tai Bastys tą patį kalbėjo. Bet kuriuo atveju reikia išklausyti. Mm. Bet aš nebūčiau toks. Jūs įtikino toks pasakymas, kad nesupratau klausimą? Kodėlgi ne. Man ne vieną kartą teko pildyti tokias anketas, daugybę kartų, tiesą sakant. Mm. Tai jos nėra tokios paprastos. Galbūt žmonės ir nesigilina. Pasitiksim, klausimų šimtai yra. Ar žmonės neatsakingai tai pildo tas anketas, nors jos atsakingos yra labai? Na, visai būna su Seimo nariais. Na, visai čia būna. Tada reikia manyti, kad jie kvaili ir naivus, bet greičiausiai jie tokie nėra, ar ne? Ar visko pasitaiko? Visko būna. Gerai, tą atvejį dar matysime, bet toks įspūdis, kad Bastys buvo kažkaip greitai sudorotas, paukotas, o Rozova buvo pridengta. Nesusidaro jums toks įspūdis? Tai šiuo pažiūrėjau taip. Ir kodėl taip galėjo būti? Nežinau, o čia man ir mislė. Nežinau. Nes ir vienas, ir kitas. Bastys buvo valdančioji dauguma, Rozova buvo iš esmės su frakcija, kuri balsuoja kaip valdančioji dauguma. Savi kitaip tarp. Tai kodėl vieną savą sudegino, to kitą apsaugojo? Man čia mislė yra iš tikrųjų. Kodėl? Neieškot atsakymą? Manau, kad komitetas tikrai išsiaiškins. Tai net ir tam pačiam komitete tuo metu tikrai dalis komiteto narių buvo susipažinę. Ne visi, beje. Įskaitant ir dabartinį komiteto pirmininkais. Ne visi, nes ne visi norėjo. Turbūt galėjo susipažinti visi, kiek aš suprantu. Tai kad va, čia irgi dar nėra atsakyta iki galo, ar tikrai taip. Ar visi buvo informuoti, kad galima susipažinti, nežinau, ten tos informacijos yra daug. Bet pavyzdžiui, mes Europos reikalų komitete
ateina slapta informacija, aš su jais pažįstu ir visiems pranešu, kad tokia yra, eikit, prašom. Bet čia atrodo, kad ne visiems buvo pranešta. Bet galbūt, bet komiteto nariai tikrai negalėjo nežinoti, kad yra galimybė susipažinti, net jeigu nepranešta. Na, čia klausimas, aš apie tai ir tokiu. Sukrodant iniciatyvą ir einant į tam tikrą kabinetą. Čia vat klausimas, ar tikrai buvo. Čia reikėtų jau to metų komiteto narių paklausti. Nu, tai Bakas aiškino. Tai Bakas aiškina. Gaižauskas aiškina kitaip. Taip. Taip, tai čia ir tikrai nežinau, negaliu atsakyti. O jūs pritarė tam siekį nušalinti tris komiteto narius nuo šito tyrimo opozicijos? Na, jeigu taip, palaukit, pirmiausia, dar mūsų komitetas nepaskirtas. Taip, bet yra iniciatyva tokia, ar jūs tai pritartumėt? Jeigu bus tokia iniciatyva ir komitetas bus paskirtas ir čia bus keli nariai, kurie štai va tokia keistoje situacijoje yra, tai nu, būtų logiška, kad jie nusišalinti. Kodėl jie keistoje situacijoje? Nu, todėl, kad išeitų tai bent jau pagal dabartinę situaciją, kad jie kaip, kažkaip tai nuslėpė tą informaciją. Ar taip yra, aš nežinau, bet panašu į tai. Mm. O koks taikinys bus jūsų manimų šitos komisijos tikrasis? Nežinau. Nes kiekviena komisija vis tiek turi politinį taikinį. Tai koks čia būtų? Ar tikrai Rozova? Ar čia tokia figūra, į kurią reikia? Bent kol kas komitetas nusprendė siūlyti Seimui daryti komisiją, būtent ištirti Rozovos atvejį. Galbūt, aišku, ir kai kurių kitų čia dalyvavo, matyti ir Seimo pirmininko kažkuria prasme. O dėl kitų nežinau. Nėra dar sufilmuota ir užduotis. Bet kiekviena, jūs pats esate sakęs, kad kiekviena komisija Seime yra politinis įrankis. Čia jūsų citata. Taip. Tai kam šitas politinis įrankis bus naudojamas? Kaip jūs manote? Visi politiniai įrankiai, kurie vat, per šiuos metus bus, visi bus naudojami rinkimams. Visi bus naudojami tam, kad parodyti, kad štai ta partija, kurią aš atstovauju, ne pati geriausia, teisingiausia, skaidriausia ir panašiai. Taip, ir to čia turbūt negali per daug kritikuoti, nes toks yra politinis gyvenimas. Toks politinis gyvenimas. Bus kita dauguma, bus kitos komisijos. Dar trumpai apie Žemės ūkio ministeriją. Kiek jums žinoma, vis tik bus perkelta į Kauną ar ne? Nes dabar Nausėda ir naujas ministras sako, kad ne, arba neskubėkim. Nu, be, ne visai taip. Naujas ministras ir prezidentas jį remia. Jie sako, kad tom sąlygom, kurios buvo suderėtos, tikrai negalima. Nes, nu, lika akim matosi, kad sutartis yra tikrai net Vilniuje tokios kainos būtų per didelis. Sutartis dėl patalpų? Taip. Tai jau ta nutraukta, kaip suprantu. Tai jinai nutraukta. Kur laimėjo tai, ten, to ir prasidėjo. Laimėto jie dabar, patys atsisakė. Taip. Nu, todėl, kad aišku, iš tikrųjų labai keistos kainos yra. Tai sostinėje tokių nėra. Konkurso būdu atrinkta. Na, taip įdomu. Bet čia dabar detalės. Esmė taip. Yra vis dėlto politinė. Manau, kad perkelimas vis tik tai vyks. Aišku, vėl... Manote, kad vyks, bet Palionis kitaip kalba. Jis... Ne, aš manau, kad jis irgi galvoja, kad bent jau iš dalies jis jau vyksta. Jis jau prasidėjęs yra de facto. Kaip bus padaryta, ar užteks, čia ir lėšų klausimas. Čia ir lėšų klausimas yra. Yra dabar daug kas priklausys net ir nuo biudžeto. Nes, kitų metų. Taip. Nes reikės išmokėti daugelį darbuotojų iš... O jūs pats būtumėte šalininkas perkelimo ar skeptikas? Na, aš galvoju... Nesvarbu, kokiam sąlygom. Pasakysiu, sakykim, idealiom sąlygom, bet perkelimo. Aš manyčiau, kad po to, kai konservatoriai panaikino apskritis, mano požiūrį, tai didelė klaida mūsų valdymo. Valdymas vėl tapo centralizuotas. Viskas vėl Vilniuje. Dar kol buvo apskritis, tai pasakysiu, kad net daugiau negu trečdalis Europos Sąjungos paramos, pačios apskritys, pačios valstybės skirtis. Dabar vėl viskas grįžo į Vilnių. Todėl ir suprantama, kad kyla toksai noras, bet kažkokias tai žinybės perkirti kitus. Mes tai tą padarė. Jie galvoja, tiesa, kad nesiniai kalbėjau, su estų politikais, vėl atvažiuoja ir vėl ketinu pašnekėti. Jie perkelia į Tartų, net dvi žinybės. Tai jeigu taip rezumuojat, jūs už tai, kad būtų tęsiamas perkelimas? Aš manau, jeigu yra pažadas, reikia tą daryti. Vaiko pinigai irgi vienas buvo jūsų arkliukų per sudarant šitą koaliciją. Tiesa, ne tik jūsų, praktiškai visų, bet dabar paaiškėjo, kad na, ateina biudžeto pasiūlymai kitiem metam ir tie vaiko pinigai auga ne taip, kaip jūs norėjote koalicijos sutartį. Ką tai rodo, ką tai reiškia, kad vis tik nepavyks visko įgyvendinti? Pavyks. Jūs manote, šiuo atveju tikrai pavyks ir vyriausybė... Jūs pasieksite 20%? Vyriausybė turės vykdyti. Nes tai yra koalicijos susitarimas. Jau nuo kitų metų? Taip, nuo kitų metų. Iš karto 20% ar 10%? Taip, 20 iki 70. Universaliai išmoka iki 70 eurų ir daugiavaikim plus 30
Turiu pasakyti, kad visiškai neseniai, beje, socialinės apsaugos ministerija pristatė Europos reikalų komitetui skurdo mažinimo įvairius veiksnius. Tai vienas iš tų veiksnių, kurie suveikė Lietuvai. Nu, tai buvo būtent vaiko pinigai. Visi kiti gerokai mažiau. Dabar kas čia yra per pasiūlymą? Tai yra preliminarus pasiūlymas, tai yra beveik įprastas toks, kaip čia pasakyti, derybų pradžia. Finansų ministerija bando šiek tiek pagudražinti. Sumažina maksimaliai? Ne, jie bando, suspaudžia maksimaliai. Mano reikalas tas, kad universaliai išmokai reikia daugiau pinigų. Tai jeigu 10% sumažini čia ir padidinti daugia vaikiam, kur reikia daug mažiau pinigų, tai nu, kažkiek tai ten kokius 30-40 milijonų matyti sutaupai. Toks pagudravimas, bet mes jau kalbėjom su finansų ministerija, atsiprašau, su socialinės apsaugos ir darbo ministerija, manau, kad mes liksim prie to. Ir biudžeto projekte tikrai bus pasiūlyta tai, kas yra įrašyta koalicijos sutartyje. Ir aš manau, kad tai yra naudinga visiems koalicijos partneriams. Ką galvoja finansų ministerijos valdininkai yra viena. O politinis sprendimas yra kitoks. Ir beje, Lenkijos tai pasiteisino. Taip, kad nematau jokio pagrindo. Reikia iškoti tada kitur. Mes daug išleidžiam. Čiagi, sakysim, 30-40 milijonų, kurių čia reikia, tai čia yra... Nepaimti jų iš rezervo, bet sumažinti išlaidas kitur. Jūs apie tai kalbate, ne? Jūs nesiūlote... Vienas iš pasiūlymų yra mažinti valdymo išlaidas 15%. Tai ten tikrai tiek susirastu. Na, suprantu, kad koalicijoje matyti tą politinę valią bus, jolab, kad, kaip pats sakėte, artėja Seimo rinkimai ir matyt kiekvienas partija... Ir ne tik dėl to, partija... kad artėja Seimo rinkimai, bet dėl to, kad iš tikrųjų tai vienas iš veiksnių, kuris mažina skurdą. Realus veiksnių. Nu, kiti sako, kad didina infliaciją, bet arba didina tų, na, neįpratusių dirbti žmonių skaičių, kurie ne, tai, kam čia tik išgali galo. Nes dabar aš jau matau tendenciją mūsų ypatingai bankinių ekspertų, tai taip, taip. Jie tai pat sako, kad čia pašalpos ir čia tikrai nėra pašalpa. Pašalpinio auginimo čia nėra skaičiaus. Pašalpa, čia mes investuojam į jaunas šeimas, kurioms tie pinigai tikrai realiai reikalingi tam, kad, sakysim, jų vaikas galėtų lankyti būrelius, praplėsti savo ūkdymą ir panašiai ir panašiai. Kad čia yra visiškai netiesa, tai aš su to nesutinku, bet paprastai mūsų vat, liberaliai, labai liberaliai nusiteikia. Ekspertai, Laisvos rinkos institutas. Liberalai nevaldžioj, tai kažin ar jie tą dabar įgyvendins. Jūs galite tą įgyvendinti. Artėjant Seimo rinkimams ir artėjant mūsų laidos pabaigai, jūs su kokia idėja einate į Seimo rinkimus? Jūs... Mes greitai pristatysim programą. Aš manau, kad pagrindinė idėja... Pagrindinė. Pavyzdžiui, Amerikai. Pagrindinė idėja, mes galvojom, kad reikėtų tam, kaip suprantu, pritarė prezidentas. Mes turim pradėti, bent jau įžangą padaryti į gerovės valstybę. Bet aišku, nereiškia vien jūs tik tai... Jūs imate jo šūkį. Ir einate su šitu šūkiu. Čia ne šūkis yra. O, čia yra, tai yra, čia yra čia pasakyti, tai, skambu žodžiai. Į ką mes lygiuojamės. Tai, tik tai aišku, mes pačiau suprantam gerovės valstybę, tai nėra vien tik tai pensijos ar pašalpos ar vaiko pinigai, tai yra daug daugiau. Aišku, čia ir švietimas ir tokio programą mes tikrai pristatysim. Jūs einate savarankiškai? Taip, mes einam savarankiškai. Ar su ko nors bendram sąraše? Mes ruošiamės eiti savarankiškai, jeigu... gyvenimas ir ateinantis rinkimai pasiūlys kitokius sprendimus, gali būti ir kitokius sprendimai. Kokie gali būti kitokie sprendimai? Gali būti, aš nebejoju beveik, kad dabar visi skelbs, kad tai nesavarankiškai, po to prasidės vienokie ir kitokie konsolidacijos procesai. Tiesą sakant, grįžtant prie Lenkijos, tai Kačinskio partija turi gana aukštą reitingą, stebėtinai, tiesą sakant. Visą kadenciją prabuvo ir jie tvirtai laikosi pirmoje pozicijoje, bet nepaisant to, jie, pavyzdžiui, Europos parlamento rinkimuose pakvietė dar 5 nedidelės partijas. Kodėl? Į bendrą sąrašą. Į bendrą sąrašą. Kodėl? Todėl, kad jie galvoja, jog šitos balsus reikia konsoliduoti, tie, kurie remia jų programą ir panašiai. Pakvietė į sąrašą ar sudarė koaliciją? Jie pakvietė į sąrašą. Tai yra sąrašas buvo vienos partijos, bet tame sąraše buvo kitų partijų atstovai. Jo, bet jis vadinasi koalicinis sąrašas. Toks pats lygiai buvo ir pilietinės platformos, taip pat man net daugiau partijų. Tai jūs tokį Lietuvoje matytumėte? Aš beveik įsivaizduoju, kad bent jau 2-3 tokie konsoliduoti sąrašai greičiausiai susidarys, bet žinant lietuvių nesugebėjimą susitarti, gali nesusidaryti. Suprantu, kad gali būti, kad jūs, pavyzdžiui, jūsų partijos nariai gali atsidurti valstiečių sąraše rinkiminiam.
Valstiečių sąraše mes tikrai neatsidursim, bet gal gali būti, kad tarsimės kelios partijos. O kokios tada? Nu, pavyzdžiui, aš nežinau, aš beveik įsivaizduoju, kad visos tos, kurios dalyvavo dabar valdančioje koalicijoje, jos vis tiek vienai par kitaip neišvengia tos valdžios atsakomybės. Tai slėptis kur nors kitaip. Tai visos kitaip, šitos keturios, trys, aš tai galbūt būčiau dvi. Bet ar taip įvyks, tai nežinau. O jūs kiek dabar įsivaizduotumėt, na, rinkimai parodė, ar ne, kad jūsų partija gauna maždaug 3%, apklausos irgi labai panašiai rodo. Tai reiškia, kad nepraeinate, jeigu einate atskirai. Tuo tarpu Seime yra iniciatyva liberalų kartelę mažinti iki 4%. Jūs palaikytumėt šitą? Labai demokratiška iniciatyva. Tai Suomijos, dar daugiau partijų? Suomijoje, na, tai reikštų dabar Seime su 5% barjerų. Išrenka 7 maždaug politinės partijos, jeigu būtų vienu punktu nuleista, tai būtų 8-9. Ir manau, kad tai yra gerai. Jūs pritartumėt, jūs palaikysite. Taip, manau, čia yra, tai yra liberalų daug, iniciatyva. Daug ir demokratiškiau negu ten 10% Rusijoje, kur tada viskas susikoncentruoja į dvi partijas. Tai šiuo požiūriu tai yra teisinga, tai yra skandinaviškas modelis. Skandinaviškas modelis įvairus. Kaip sakiau, jau Suomija apskritai nėra. Dar margesnis Seimas, dar daugiau įvairių. Reikės išmokti susitart. Taip. Matot, dabar sunku susitart. Matot, reikalas tas, kad Seimas dėl to ypatingai margesnis nebus. Nes jeigu mes turime aukštesnį barjerą, tai tada tos visos įvairios nuomonės atskiruose politinėse jėguose. Jų viduje, kad ir valstiečių partijų, kaip mes matom, spektras yra gana platų. Net ir konservatorių partijų, kaip jūs matot, yra platus spektras. Jeigu bus sudaryta galimybė mažesnėm patirim patekti į Seimą, tai bus tik tai demokratiškiau. Tai jūs suprantu, jūsų frakcija palaikys šitą idėją. Dar nesvarstėm, bet beveik nebejoju, kad palaikys. Jūs bent jau pats palaikote? Aš palaikau. Ir visai baigiant, ar vyksta kokių nors konsultacijų su socdemais dėl rinkimų, dėl apygardų, dėl kažkokių kol sąrašų, ne, dėl grįžimo, nesugrįžimo? Kol kas nevyksta, nes šiai dienai manau, kad ir tas ir nevyks, nes dabar yra papildomi rinkimai, kaip jūs žinot. Visi mes dalyvaujam. Ir jūs turit kandidatus? Mes turim kandidatus. Visose trijose? Mes dviejose iš trijų turim. Klaipėdos rajone ir Vilniuje, Žirmūnuose. Tai kol rinkimai nesibaigs, nemanau, kad čia pasvyks kokios nors konsultacijos. Bet to nėra ir iniciatyvų. Jūs pats nesvarstote kažkokio tai, kaip Gintautas Paluckas sakė, parašykit pareiškimą ir svarstysim? Nu, aš kol kas nematau, kad Palucko socialdemokratai ką nors pakeistų. Iš esmės, jie dar labiau sudešinėjo, nors jie sakė, kad būtent mus kritikavo, kad mes buvom per didelį liberalą jų požiūrį. Tai Palucko socialdemokratai per šią kadenciją apskritai atsidūrė dešiniai. Net koalicija yra opoziciniai koalicijai su konservatais ir liberalais. Tai aš kol kas pasikeitimų ten nemanau. Dėl ideologiškai ar dėl to, kad atsidūrė tai, opozicija su konservatoriais? Jeigu ten ir atsidūrė, tai bet aš nematau, kad pasikeitimai būtų jų ideologija. Iš jų veiksmų. Tai jų kokia buvo, tokia ir liko ideologija turbūt. Iš jų veiksmų aš nematau, nes dar kartu pavyzdžiui, ar jų surašyta programa turbūt. Taip, aišku. Tai, bet aš iš veiksmų nematau. Veiksmai, tai jie kaip tik tai aršiausiai, ypatingai Algirdas Sysas, kritikuoja būtent kairiosios pasiūlymus. Man tas keista. Nu, pavyzdžiui, mes siūlom progresinį tarifą, tai labiausiai net ne konservatoriai, net ne liberalai kritikuoja būtent socialdemokratai. Labai keista. Gerai, čia atskira diskusija. Ačiū labai už pokalbį. Ačiū. Ir tikėkime, kad sezonas tik įsibėgėja, tai bus daugiau progų šnekėtis. Ačiū, kad radote laiko. Ačiū žiūrėjusiems. Šią laidą galite matyti Alfa LT ir Alfa portale Facebook'e bei YouTube'e. Iki rytojaus. Ačiū. Ačiū.